Sąskaitą į Šiaulių banką perkelti paprasta. Tiesiog puf ir sąskaita persikelia. Šiaulių bankas. Sveiki visi žiūrintys iš pliežų, kaimo turizmo sodybų ar užsienio gatvių. Vasarai pabaiga eina, todėl tikimės, kad per šios 3 mėnesius atsigavot ir puikiom nuotaikom, ir naujom jėgom esat pasiruošę šturmuoti prekybcentrių prieš mokyklinės muges. Bet visgi, per vasarą pailsėti pavyksta ne visiems. Politikų atostogos yra atskiras intrigų ir skandalų žanras. Pilnas sugadinto poilsio, kvietimo ant kilimėlio ir paslaptingų vietų. Bet ir šiemet premjerės atostogos nors ir nebuvo nutrauktos, bet vaibelį tikrai prarado. Premjeriai grįžos iš atostogų, norėčiau susitikti su jie specialiai aptarti šitą klausimą. Mums reikia pakalbėti, kai grįši. Nu, tas niekada nežada nieko gero. Visi, kurie esat girdėję šitą frazę, puikiai žinot, kad visas laikas iki to pasikalbėjimo sugadintas. Todėl šia nelabai gražia premjerės nepavykusio poilsio gaida ir paskaičiuokime top 10 sugadintų politikų atostogų. Ir pradėkim nuo Gabrieliaus Landsbergio. Skamba kaip sakinys, kurį naudoja visi antivalstybininkai, sudarinėdami būsimų trėmimų sąrašą. Susiplanavo Gabrielius iš anksto 1,5 savaitėlės poilsio. Lyg ir mažokai, bet poilsio tikrai reikia. Vienintelis toks čiučiut minusiukas, kad jo atostogos išpolė per patį Kaliningrado tranzito skandalą. Gal oras ir nebuvo pats geriausias, bet buvo žiauriai karšta, visom prasmėm. Ir suskubo opozicija kelti klausimus. Palauk, Gabrieliu. Gal neturėtų už užsienio politiką atsakingas žmogus išeiti ilsėtis tarptautinio skandalo ir nepaprastosios padėties metu? Įvedam nepaprastą padėtį, mums patys išeinam atostogų. Ką reikia galvoti žmonėms? Ką? Kaip jie tai supranta? O ministras ką? Nieko. Tranzito problema lyg ir išsisprendė, jis buvo atnaujintas. O Gabrielius puikiai grįžo pavaduot premjerės. Štai taip užsienio reikalų ministras trumpam pabuvo atostogų užsienyje ministrų. 9 topo vietoje tie patys ministrai tik kitą vasarą. Praėjusiu metu vasarą buvo labai nesėkminga ministro atostogų atžvilgių. Covidas ir migrantų krizė niekam neleido nei pailsėti, nei atsipalaiduoti. Bilotaitė atostogas atšaukė dėl plūstančių nelegalių pabėgėlių. Šiukždinienė prisiminė, kad reikia pasiruošti mokslo metam. Patostogauti nespėjo ir Anušauskas, ir Navickienė, ir Nedulkys, kuris ir lagaminas susikrovęs, ir kremų nuo saulės pasitepęs jaučiu buvo. Atšaukė savo planus dėl kylančių susirgimų skaičių. Premjerė iš viso atostogom žiauriai nesiseka. Vat Nausėda šitą sugadino. Praėjusiais metais per kaimyną Tarakoną atšaukti reikėjo. Žodžiu, ne vasara buvo 3 mėnesių trukmės pirmadienis. Tuo tarpu, 8 vietoje, kitas sveikatos ministras. 2020 metų vasarą, rinkimams besiruošiantis Aurelijus Veryga, buvo suplanavęs 5 savaičių atostogas. 5 savaičių. Ir vietoj savęs, kaip žmogų atsakinga už didžiausios sveikatos krizės pasaulio istorijoje suvaldymą, paliko patį patikimiausią nei vieną skandalą neįsivėlusi Jaroslavą Narkevičių. Puiki mintis. Ir jeigu sudedi 2 didžiules krizės ir skandalus, tai kažkaipgi viskas nusinulina. Ar ne, ar ne taip. Ir nors suprantama, pasaulinės pandemijos valdymas 2020 pavasarį tikrai ir arklį nuo kojų numuštų, bet come on. 5 savaitės. Jaroslavas Narkevičius. Spręsim klausimą. Negražino ministro į darbą nei krizė, nei skęstantis registrų centras, bet tada nutiko tai. Jam paskambino Gitanas Nausėda. Nausėda paskambino vasarą. Pasakė, gana yra gana. Ir greitai atostogos buvo sutrumpintos ir Veryga su vėjeliu grįžo į darbus. Kiek šitos atostogos kainavo mums pandemijos valdyme, galima spekuliuoti. Bet svarbiau, kad Gitanas Nausėda atostogų gadinimo rezultatų lentelėje užsidirba 2. Kalbant apie prezidentą ir žvelgiant į turnyrinę lentelę, kyla klausimas, o kaip su paties atostogom? Pernai metų vasarą Nausėda pritaikė labai gerai visiems žinomą metodą dirbu iš namų. Prezidento patarėjas, čia tas, kur mėgsta šnekėtis su kai kuriais mitinguotojais, Povilas Mačiulis, komentavo, kad prezidentas tiek darbų turi, kad pailsėti jam visiškai nepavyksta. Tai dirba iš pajūrio. Nuotoliu. Taip. Bet prezidentas irgi nepėščias. Moka ne tik atostogos sugadinti, bet ir susiplanuot. 2019 metais, dar gerokai iki pandemijos, Gitanas po vizito Japonijoje nusprendė trumpam aplankyti dukrą Korėjoje. Gal ir nieko tokio, bet žinot, Lietuvoje buvo degančių reikalų. Pastebiu, kad va šičia va dabar plečiasi į šičia, aš atėjau, tai dar
ties aną koloną buvo dūmų vertėsi, o dar ko toliau inši čia va vertėsi. Kokias kaip Černobylis ar kas, va, jeigu kiekvieną mėnesį va Lietuvai tokis gaisras, koks užterštumas būtų, ar neteisingai sakau. Tik tais taip. Ką čia paskui mane rodysit kokį? Taip, taip, ar pajautėt, na, kad... Ne, aš vis gerai gyvenu, tai ten man niekas nesijaučia. Tik tais atvažiavau dar pasižiūrėti, taip. Tik tai čia viskas. Pasmalsaut atvažiavau? Nu taip, tik tais, nu kągi čia. Gi neužgesinsimės. O dar pačioje pandemijos pradžioje prezidentas gimtadienio proga atostogavo Nidoje. Labiau atostogos ar darbas? Ne, vis dėlto daugiau darbas, bet savaitgalį buvo atostogos. Tikrai įveikėme 74 km per 2 dienas dviračiais. Beveik 10 dienų. Žinot, kaip ten būna. Vėl dirbu iš namų. Atrodo, šitą manevrą jau galima vadinti Nausėdos darbo etika tokia. Tik ir čia poilsi jiems sutrūkdė. Nu va, šitą aš tikrai tau negaliu atsakyti. Tiesiog toks gimiau, toks užaugau. Bet ne tik ponui prezidentui atostogos praeiviai gatvėj trukdo. Todėl šeštoji mūsų topo vietoj niekas kitas, o pats buvęs premjeras Skvernelis. Jam labiausiai kenkė žurnalistai, kurie vis klausinėjo, kurgi jis važiuoja. O jis vis nesakė. Tad mes visi spėliojom kur. Kurgi pats Saulius Skvernelis atostogauja? Gal Palangoje? Gal kaime pas senelius? Gal kam nors egzotiškiau, gal Italijoje picas valgo? Na, tai pirmiausia, aš šitos stogausiu ten, kur, manau, reikalinga tos stogauti, tiek šalies viduje, tiek ir ne šalies viduje. Ne, tai aišku, kad Ispanijoje paskarbauskai, nu tai aišku. Sakė ponas premjeras, kad norėtų Lietuvoje, bet čia vis žmonės prieina klausinėje, patarė, kaip tą valstybę valdyti. Kartais patarimus ir neliteratūrinė kalbant asfalto rašo, tai kaip čia pailsėsi, nu? Nu, vat ir iki penktos vietos priėjom. Čia dar vienas politikas, kuriam atostogas sugadino ne karas, pandemija ar prezidentas, o kainos Lietuvos kurortuose. 2008 metais atostogų išėjęs Gediminas Kirkilas sulaukė kritikos iš opozicijos, kad tiek problemų valstybė jūs atostogauja. Ai, nu teisingai. Problemų nebuvo. Ekonomikos nuosmukio Lietuvoje tikrai nebus. Mūsų pozicijai visą laiką atrodo krizė, greičiausiai krizė jų galvose. Kirkilas senas politikos vilkas, nekoks Gabrielius ar Veryga, tokie dalykai kaip kolegų komentarai. Jo negazina, poilsio negadina. Jo atostogos Nidoje aptemdė aukštos kainos. Po šių atostogų Kirkilo žmona Liudmila pasakojo, kad kainos Lietuvos pajūry yra nesvietiškos. Per kelias dienas Nidutei jie įsileido net štuką 200 litų. Jo kažkokia piguva buvo toj Nidoj. Laikai brangiausi. Ar dar sugrįšit? Ar vien minėsim kaip savo vaikystę? Tai teko kelias dienas pabuvus keltis į Druskininkus premjero šeimai. Ten bent masažiukai, sanatorija, visa kita. Ir šiaip ponė Liudmila sakė, geriau prie žeriuko. Koks skirtumas? Jūra, ežeras. Svarbu visi galai į vandenį. Ir ne, tai nėra nudistų pležo šūkis. Ketvirtoje vietoje. Vilniaus meras Remigijus Šimašius, kuris pernai paskelbė apie vestuvę su Gilma Teodora Gilyte ir šovė tiesiai į medaus mėnesį. Nežinau, kodėl jis galvojo, kad čia super gera idėja, nes tikrai nei vienam žurnalistui ar opozicijai nekils klausimų, niekas nepradės knisinėtis po viešuosius pirkimus, meilės reikalus. Tai netikėtai Šimašiui teko ne tik didelį postą Facebook'e parašyti, bet ir trumpam iš Prancūzijos grįžti ir atsakyti visuomenį iškilusius klausimus. Visais atvejais, ką noriu pabrėžti, visais atvejais darome architektūriniai konkursai. Ir architektūrinės konkursuose yra nepriklausomos komisijos. Apskritai konkursus organizuoja netgi ne savivaldybė pati, o architektų sąjunga. Kadangi jau klausėte apie du architektus, tai po to, nes iki to tai aš nežinau šitų dalykų, bet šiandien tai natūralu, iš viešai paskelbtos informacijos galiu tik tai pakartoti, kad kiek žinau, iš 11 skelbtų konkursų per pastaruosius keletą metų savivaldybės vieną ar vieną, man atrodo, laimėjo du architektus. Bet ta informacija vieša, tai tikrai galite pasitikslinti, čia ne aš turbūt apie tai turėčiau kalbėti. Dėl tos meilės vienos bėdos. Girdėjau, kad Šimašius jau rašo savo memorus, vadinsis apie meilę ir kitus demonus. Kaip supratot, bus skyrius ir apie Zuoką. Mylima žmona pakišo koją ir kitam politikui. Nuo tamsios ir šaltos lietuviškos žiemos pavargusi Valiaus ąžuolo žmona padovanojo šeimai kelionį į Egiptą. Mielai romantiška, tik anot paties Valiaus viskas įvyko taip greitai, kad jis nespėjo paprašyti Seimo valdybos leidimo išvykti. Nu žinotos, labai greitos kelionės į Egiptą. Ažulinis greitukas toks. Valius nepasimėtė, bandė mesti Nausėdos dirbu iš namų kortą ir prisijungė į posėdį iš viešbučio. Panašu, kad galime turėti išskirtinį tokį interkontinentinį biudžeto ir finansų komiteto posėdį. Gerbiamas Valiau, ar esate prisijungęs prie mūsų?
Malonu. Gal parodytumėt, kas už lango? Esu šilta, gražu, saulė. Kolegos Seimo nariai labai neišgyveno šito dalyko, gero oro palinkėjo, dar Majauskas sakė, kad jam nesvarbu iš kur, svarbu jungtis saugi. Nu jo, nes vyrutis, kuris nemokėjo nuotolinį Seimo posėdį kažkada prisijungti, tikrai VPN Egipte pasikūrė be problemų. Seimo pirmininkė kaip pasakė, kad registravimas vyksta autentifikavimu, iš tai yra Seimo nario kortelė, kuri ir autentifikuoja. Bet kažkodėl įdėjusia niekas neveikia. Bet šitas interkontinentinis posėdis nepraslydo pro Seimo pirmininkės akis ir užsitraukė valius jos ir Seimo valdybos nemalonė. Antroji vieta. Buvęs Seimo narys Linas Karalius Ezopas, kuris sugalvojo aplankyti Aziją, o nenorėdamas atitrūkti nuo darbo, apdairiai paliko savo balsavimo kortelę draugo Aleksandrui Sacharukui, kuris už jį balsuodavo. Ir balsavo nuo Lino 100% teisingai. Pagal jo nuomonę. Ir ką negalima? Pasirodo, negalima. Abu politikai užsidirbo apkaltas ir sėkmingai iškeliavo jau ne į Aziją, o iš Seimo. Pagūti dar bandė meluot. Neva Ezopas kortelę paliko netyčia. Sacharukas tiesiog supainiojo, ne tą kortelę pasinaudojo. Bent 11 kartų skaičiuojama. Netyčia. Kai netyčia 11 kartų, nu čia jau praktiškai slaptas romanas. Kai viešoje erdvėje Valinsko dėka buvo išpūstas toks burbulas, kad mes klastojom kažką, kad pavogėm atlyginimą, norėjom pavogti, tai dabar komisija išeit pasakyti, kad mes nekalti, nu, būtų labai nelogiška. Tai aš nesitikiu, tai kiek konstatuos, kad aš nekaltas, bet tiesiog aš žinau, kad aš padariau statuto pažeidimą, taip pat kaip ir visi Seimo nariai, dauguma Seimo narių tą padarė ir dabar sėkmingai daro. Aš jau kreipiausi ir dėl Degutienės, ir dėl Kubiliaus pats, kad jie balsuoja už kitus. Gerai, kad ne banko kortelę paliko ir gerai, kad tada be kontakčių turbūt nelabai buvo. Pats Sacharukas sakė, kad čia Valinsko sąmokslas. Žodžiu, jeigu Valinsko galvą turėsit, tai galima nešti ne tik Selui, galima ir Sacharukui. Abu paims mielai tikrai. Ir šito istorijoje man kažkaip labiausiai gaila Sacharuko. Galų Linų ir buvo sugadintos atostogos, bet bent jau buvo. Sacharukas tai arė už du ir iš darbo išmetė ir dar garantuoju, kad Ezopas iš Azijos jokių lauktuvių neparvežė. Ir pirmoji vieta – prezidentė Dalia Grybauskaitė. Kodėl, paklausite jūs, nes prezidentė buvo gudri. Ir matydama atostogų gadinimo tendencijas, tiesiog niekada neatostogavo. Niekas negali sugadinti atostogų, jeigu jų nėra. Bet neatostogavo prezidentė ne viena. Dėl tokio jos sprendimo dirbti turėjo visi aplinkoje 10 metų. Po tiek laiko patarėjai pagaliau pamatė jūrą, apsiverkė turbūt. Prezidentė baigus antrąją kadenciją, bene visi jos patarėjai paklausti, ką veiks toliau, sakė, kad tiesiog pagaliau pailsės. Tai tiek šiandien. Kol dar liko vasaros, pailsėkit. Jeigu nepavyksta, bent pabandykit Nausėdos darbo iš namų metodą. O po to susitikime naujame, jau 7-ajame Laisvės TV sezone, kur būsime atsinaujinę, energingi ir su dar daugiau idėjų. Laikykitės ten. Ačiū, kad žiūrite Laisvės TV. Spauskit prenumeruoti ir apie mūsų naujieną sužinokit pirmieji. Na gerai, gal ne pirmieji, gal ne pirmieji. Bet tikrai nieko nepraleisite.